Labas vakaras, su jumis sveikinasi TV3 sporto komentatorius Jonas Lekšas ir šį vakarą stebėsime BetSafe LKL dvikovą Alytuje tarp vietos Wolves ir Šiaulių krepšininkų. Tomas driblingas ir netikslus metimas. Stengiasi bėgti į priekį čia ir Egimantas Minėtas, dėjimas iš viršaus 5-2. Tamusevičius, Zachorėjo, apačioje gauna kamalį ir čia Minėto klaida. Nespėja lysti po užtvaros, kuri buvo iš Minėto. Invernizį, prancūzas, iš toli 3 taškai, buvo Invernizį. Pasikviestas Sabeckio užtvarą su Duvier. Ir Sabeckio rezultatus perdimas, jo 2-2 sisi atgal, čia Maitis dėlėje, 2-2. Reikia metimo. Sugeba išsiraityti čia Maitis ir pelno taškus. Pirminis ir judesys. Taip šį Danielis Baslykas tikisi, kad bus tas atradimas šiauliečių. Čia puikiai ištečių skaito situaciją, dar vienas gerų variantų rinkoje, laukia komanda skirti su žaidėjai po NBA. Pažiūrėsime, tuo metu Regimantas Minėtas pagaliau nutraukti. Čia viskas taip pat nesutės, padėka Reikkevičius, atlieka labai aštrų perdavimą. Bet puolime Zachorė turi savo argumentų, Donatas Sabeckio ir Zachorė turi. Geras įkirtimas, kaip gerai nuskaito situaciją Donatas Sabeckis. Labai nepatiko Antanui Sireikį ir matome dabar įmasi permino. Čia Mindaugas Lukauskis 43. Vėl komanda skiria dviženklį skirtumos. Čia Varnas, dėjimas iš viršaus. Tai tas palei tritašką liniją. Ieško kaip mes kamuolį ir čia gauna į Minėtas, deda iš viršaus. Viskas Paprasevičius galės sumažinti atsilikimą iki minimo, tačiau nenubaudžia varžovų. Išlaida gynybą Žemaitis. Jos lanomas su kamuoliu 62-5 šiandien. Turėsime čia Žemaitis stringa, trepas agresyvus, Mangas perima kamuolį, kabinamas kamuolys ir štai taip užbaigia ataką Martynas Varnas. Dėlė priekyje Keiveras ir viskas galėjo baigtis dviem taškais, to nėra ir dar vienas šansas šiauliečiam, čia Zachorė priekyje, dėjimas iš viršaus ir taip. Tai yra trečia kėlinio pabaiga. Vernizį. Perdimas Lukauskiui per Varno rankas, 3 taškai. Pagavimo, Mindaugas pagavimo į baudos aikštelę nėra, iškevičiaus prakirtimas, Vernys ilgai nesiskiria su kamuoliu, 4 sekundės, sudėtingas prancūzų metimas, taškai krepšyje ir dar pažanga. Vernys, indėlio labai trūksta, čia išsiraito, Arminas Urbutis, Keiveras, turi daug laisvės, Invernizį, nusikerta Šiaulių gynybą, 3 taškai, būtų Invernizį, daro tie žiūrovai, smagu vėl matyti Alytuje daug žmonių. Čia dėlėje, 49-78, galtinis rezultatas toks, Martynas Varnas net neberengia paskutinio išpolio.